Sveiki. Jūs šiandien spaudos konferencijoje, taip pat ir ataskaitoje, kalbate apie tai, kad karinio konflikto, Rusijos karinio konflikto su NATO kaina yra labai išaugusi, todėl to konflikto galimybė yra sumažėjus. Ar tikrai tapome saugesni per tuos pastaruosius vienerius ar dviejus metus? Turbūt pradėsiu nuo to, kad Rusijos kariniai pajėgumai ir toliau yra kryptingai auginami tiek Kaliningrado srityje, tiek ir vakarinėje Rusijos dalyje. Kaip ir beje bendra karinė regioninė grupuotė su Baltarusija. Tai iš šitos pusės žiūrint, iš tikrųjų pokyčiai eina tik tai blogesnė linkme, tai yra pajėgumai patys auga. Tačiau kas mažina visą tą kainą, tai yra NATO sąjungininkų dislokavimas mūsų valstybėse, visose trijose Baltijos valstybėse ir Lenkijoje ir žinoma Lietuvos gynybinių pajėgumų didėjimas. Atgrasimas padidėjo, taip ant svarstyklių padėjus šiek tiek saugesnė esam ar atvirkščiai? Atgrasimas savo poveikį duoda, ar jisai suveikė, čia yra visiškai atskiras vertinimas. Ponia Baltrėnai, Rusijos ekspertai Amerikoje vakaruose kalba kaip tik apie tai, kad padidėjusi grėsmė, nes tas scenarijus, kad Rusija gali užimti Estijoje ir Latvijoje rytinėse dalyse placdarmus, kuriuose galbūt gyvena daugiau rusų tautybės gyventojų, yra realus, kad Putinas artėjant 2024-iesiems gali griebtis šitokio dalyko, nerasdamas kitų priemonių savo valdžiai tvirtinti, ir kad kaip tik dabar ta grėsmė yra gan didelė, jų nuomonė. Jūs sutinkate su jais? Aš turbūt pradėčiau nuo to, kokia yra Rusijos pati strategija. Rusija dauguma atveju vadovavosi esamų atveriamų galimybių ir strateginių sąlygų sukūrimo užimt iniciatyvą prieš kažką tai. Tai jeigu strateginės sąlygos susidarys taip, kad Rusija galės pasinaudotomis galimybėmis, kažkuriam kitam pasaulio galėsant konfliktų ir atitraukus dėmesį nuo Baltijos regiono, teoriškai tai gali vykti, bet lygiai taip pat, ką ir mes analizuojam scenarijų Suvalkų koridoriaus, tai yra blokavimo operacija tarp Kaliningrado ir Baltarusijos, lygiai taip pat ekspertų yra vertima, kaip ir Latvijos ir Estijos plasdarmų žemimą. Lietuvai grėsmė nemažesnė nei Latvijai ir Estijai, bet tuo atveju kalbam apie tai, kad Rusija užėmusi tą plasdarmą pagal savo karinę doktriną traktuotų vakarų polimą, vakarų sąjungininkų polimą, bandymus atsiimti tas teritorijas kaip agresija prieš Rusiją ir grasintų sąjungininkams branduolinių smūgių, ribotų branduolinių smūgių. Tai realu? Čia turbūt yra du aspektai. Pirmiausia, Rusijos portfolio tai nieko naujo. Rusija visada padarydavo pirmą agresyvą į veiksmą ir visada sutraktuodavo propagandiniu instrumentu, kad mes jau veikiam prieš ją. Tai vienas aspektas. O kitas aspektas yra vėlgi Rusijos karinių raumenų auginimas, jis vyksta kryptingai kiekvienais metais. Pone Jauniški, sutinkate? Aš negaliu nesutikti su karinės žvalgybos vertinimu. Na, kalbėjote ir apie tai, kad Lietuvoje intensyvėja Kinijos veikla, aktyviai verbuojami Lietuvos piliečiai ir kad aktyvėja Kinijos investicijų skvarba į Lietuvą. Tai ar mes, kaip mes turėtume elgtis, ar tiesiog atsisakyti Kinijos investicijų, nebendradarbiauti su Kinijos verslu, kuris, žinoma, ten valstybinis verslas dažnai, kaip mums elgtis tokioje situacijoje, jei mes norime apsaugoti savo infrastruktūrą ir nacionalinius interesus? Na, aš manau, kad sprendimus vis dėlto turėtų priimti politikai, mūsų reikalas yra žvalgybos pateikti tik tai tą, sakykime, rizikų analizę, rizikų žemėlapį, kur link yra nusitaikoma. Aš sakyčiau, matyt, valstybė, atsakydamas į klausimą, turėtų vis dėlto koncentruotis, kaip apsaugoti kritinę infrastruktūrą. Sakykime, kaip, kad neatsitiktų tam tikri dalykai, kai yra kritinė strateginė infrastruktūra yra atiduodama kitai šaliai. Su viso iš to pato išplaukiančiom, sakykime, pasekmėm ateityje. Bet kai kurios pietų Europos valstybės taip elgiasi ir nieko. Ir toj pačioj Graikijoje mes matome, kas vyksta su uostais. Nieko turbūt kol kas. Žinot, aš vėlgi sakiau ir sakysiu, matyt, tokia šalis kaip Kinija, kuri jos, ko gero, pagrindinis tikslas yra dominuoti pasaulyje, tai yra perimti jungtinių valstybių vaidmenį, ko gero, tiek ekonomiškai, tiek politiškai, tiek karinė prasme. Matyt, jie turi ilgą laiką strategiją, tai kol dabar nieko, rytoj gali jau būti viskas kitaip. Tai čia turėtų reikėtų atkreipti dėmesį. Apie Kinijos grėsmę buvo ir pernykštėje ataskaitoje, kiek aš atsimenu. Sakykit, ar per tą laiką Lietuvos politikai padarė ką nors tokio, kas neatitiko jūsų to grėsmių žemėlapio, jūsų grėsmių suvokimo Kinijos atžvilgiu? Na, aš nieko nemačiau, kad būtų kažkas tai blogo padaryta. Aš manau, kad mes iki šiol turime rimtą diskusiją. Į mūsų informaciją yra atsižvelgiama. Mes kalbamės ir su vyriausybe, ir su prezidentūra, ir su Seimu, pristatydami savo informaciją. Jie matyt turėtų
matyt, priimti tą prievolę, priimti sprendimus tam tikrus ir matyt, jie bus padaryti. Kinijos spaudimo dėl tos pačios infrastruktūros, dėl investicijų yra Lietuvoje? Ne, jos nėra labai didelės, ta prasme, tai yra kol kas yra žvalgymasis, bet mes aiškiai matome, kurios rytis jūs domina. Ar Nord Stream 2 dujotiekis į Vokietiją, didinantis šios šalies priklausomybę nuo Rusijos ir keliantis nesutarimą tarp NATO sąjungininkų, yra jūsų akimis grėsmė Lietuvos nacionaliniam saugumui, ar ne? Na, jeigu imant Europos ar NATO kontekste, tai be abejo mes matome tai kaip grėsmė, žinot, bet kol tai, sakykime, tai yra Rusijos, Vokietijos, sakykime, santykiai, tai nelabai. Na, nėra vien Rusijos, Vokietijos santykiai, nes tai gali veikti ir Ukraina, veikia JAV ir Vokietijos santykius. Kol kas jūs to nedarote? Mes grėsmės mes matome, aš nežinau, ar čia vertėtų mums rašyti, nes mes ko gero daugiau vertinam, kas yra daug arčiau mūsų. Tai už tai čia tas ir atsispindi. Atrodo labai arti, ponia Baltrėnai, jums neatrodo, kad... Tai... Nord Stream 2 yra rizikos veiksnys, čia yra nebejotina. Ir taip, jūs teisus, tai yra žymiai platesnis kontekstas ir reikalavo turbūt žymiai gilesnių diskusijų. Kalbėdamiesi kaip žvalgybos bendruomenė, mes keičiamės informaciją, tą žinom. Ir tiek, kiek yra aktualu, tiek mes įtraukiam į savo viešosios ataskaitos puslapius. Kiek yra įslaptintas, yra pateikima kitose kompetitingom institucijom formatuose. Ne viskas atskleista šitoje ataskaitoje. Supratau. Na ir paskutinis klausimas dėl vizų, nemokamų vizų į Leningrado sritį, Kaliningrado sritį ir Sankt Peterburgą. Sakote, kad jos kelia grėsmę ir nereikėtų kai kuriems žmonėm, politikam, verslininkam, žurnalistam galbūt ten vykti. Ar taip reikėtų suprasti tą grėsmę, kad geriau jūs žmonės ten iš vis nevažiuokit? Na, matot, čia reikėtų vertinti, kokią riziką kelia atvažiavimas, iš principo ir kokie žmonės važiuoja ir kokią, sakykime, praeitį ir dar kažką už savęs jie turi. Ir mes nesakome, kad nevažiuokite, mes sakome, kad tai yra tam tikra žmonių grupė, kuriem kelia riziką. Aš paimsiu kaip pavyzdį galų gale, tai yra sausio 13 bylos atvejai, kai buvo Rusijoje iškeltos bylos teisėjams ir prokuroram. Tai aš manau be abejo, kad šitiem žmonėm, ko gero važiuoti į Rusiją, būtų pavojinga. Patys turi suvokti, kad jie yra rizikos grupėje. Patys turi suprasti, kad jie yra rizika, tai yra žmonės, kurios gali tiesiog suimti gatvėje ir ką mes tada darysime kaip valstybė. Ačiū.